Sveiki. Labadiena. Tai pirmasis koronaviruso atvejis jau nustatytas naktį, na, turėjom jau paskelbę mūsų centras apie tai. Tai sakykit, ponia Asta, kaip dabar elgtis visuomeniai? Nes įvairiausių žmonių reakcijų yra, vieni panikuoja, kiti kaip tik elgis ramiai. Kaip reiktų žiūrėti tai? Na, iš tikrųjų, šitas atvejis Šiauliuose parodė, kad tiek vyriausybė, tiek sveikatos apsaugos ministerija, tiek kitos institucijos yra puikiai pasiruošusios. Nes susirgęs žmogus iš tikrųjų jau žinojo rekomendacijos, jos jau buvo paruoštos ir laikėsi jų. Tas yra labai svarbu. Už tai tikrai reikia pasidžiaugti, bet mes šiandien visi, jūs, aš ir visi, verslas, politikai, visi mes laikome egzaminą ir nuo visų mūsų priklauso, kaip mes elgsimės, ar mes laikysimės rekomendacijų, ar mes nekelsim panikos, nuo to priklauso, ar virusas plis. Gerai, bet na, pavyzdys, šiandien ar neturėjote posėdį sveikatos reikalų komitetas ir žiūrėjote, kaip vis dėlto yra pasiruošusi tiek vyriausybė, ministerija, ligoninės. Tai sakykit, ar ligoninės pakankamai turi, imkim, vietų, ar joms užteks pajėgumų, nes buvo kalbama apie tai, kad ligoninės neatlaikytų didesnio kiekio žmonių. Šiandien mums buvo pristatyta visa naujausia informacija, kaip ligoninės ir ne tik ligoninės, bet ir kitos tarnybos yra pasiruošusios. Iš tikrųjų, esam labai patenkinti, kad ta situacija tikrai yra, puikiai pasiruošta. Kalbant apie lovas, taip pat jos buvo pristatytos, tiksliai negaliu pasakyti to skaičiaus dabar, kadangi jos buvo rušiuojamos pagal reanimacijos skaičius. Na, bet kelis šimtus turim. Bet iš tikrųjų mes turime apie 700-800 jau lovų dabar, kur galima būtų guldyti pacientus ir jeigu reiks bus papildomos. Ar čia didžiųjų miestų tik tai, ar kalbame apie mažesnius pasirengusius? Kol kas mes kalbame apie 5 pačius didžiausius miestus, tai yra Vilnius, Kaunas, Klaipėda, Šiauliai ir Panevėžys. Na, bet jeigu reiks bus ir papildomos vietos. Gerai, ponia Asta, turime iš tikrųjų daug tam tikrų situacijų, kada žmonės svarsto, ką daryti, pažiūrėti darbą, neiti darbą, save karantinuoti, ar dirbti iš namų, ar vis dėlto dirbti iš biuro. Jūs ką patartumėt, ką reiktų daryti? Na, iš tikrųjų, aš taip pat girdžiu tokių atvejų, kad kartais žmonės pabuvoja koronaviruso židinyje, grįžta į Lietuvą ir neturėdami jokių klinikinių požymių eina į darbą. Iš tikrųjų, tai yra rekomendacijų nesilaikymas. Aš tikrai labai kviesčiau visą visuomenę domėtis, žinoti, kokios tos rekomendacijos yra ir tikrai jų laikytis. Nes tokiu būdu jūs tikrai apsaugosit save, savo šeimą, savo draugus ir artimuosius. Turim daug diskusijų iš tikrųjų apie tai, kad ar reiktų masinių renginių ar ne Lietuvai. Kol kas vyriausybė bent jau informavo vakar, kad vis dėlto gali vykti. Na, pavyzdys, Kauno Žalgirio varžybos su Milano Armani Jeans komanda. Ar jūs akimis vis dėlto reiktų vykti, pavyzdžiui, šias varžybas šį vakarą žmonėms, ar galbūt pasisaugot reiktų? Taip, jau iš tikrųjų ne pirmą dieną diskutuojame dėl šitų varžybų ir kol mes neturėjome jokio atvejo, tai iš tikrųjų diskutavome, ką daryti, nes užsienio reikalų ministerija pasisako, kad nerekomenduoja mums vykti į tą regioną, iš kur atvyksta ta komanda. Bet žinant, kad situacija pasikeitė, kad atšaukti čarteriniai reisai ir kad nėra tų sirgalių, kurių čia turėjo būti apie 200 ar kažkiek panašiai, tai iš tikrųjų šiek tiek rizika mažesnė, bet aš vis tiek noriu atkreipti visų dėmesį, kad ten susirika apie 15 tūkstančių žmonių ir tikrai neaišku, kiek jų yra kur pabuvoja. Todėl, na, kvieščiau tikrai susilaikyti nuo tų masinių renginių, kokie jie bebūtų, ypač uždarose patalpose. Ką daryti mokykloms ir darželiams? Ar vis dėlto reiktų vaikus leisti į mokyklas darželius? Nes ten, kaip žinome, iš tikrųjų gali būti židinių daug, nes vaikai mėgsta, imkim, na, mažiau tos higienos laikytis. Na, kaip žinia, yra paskelbta ekstremali situacija ir tas valdymo centras duoda visiems rekomendacijas. Tokios pat rekomendacijos yra pateiktos ir mokykloms, ir darželiams. Ir šiuo metu kažkokio pavojaus, kad neiti į mokyklas, nėra svarbu laikytis tų rekomendacijų, kurios yra išleistos, kad reikia plauti rankas, vėdinti patalpas ir vaikai tie, kurie grįžta iš tam tikrų regionų, kad neitų į mokyklą 2 savaites. Tai aš vėlgi siūlau sekti tas rekomendacijas, kurios yra išleidžiamos ir laikytis jų. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū.